sezone net po daugiau tų tolimų metimų išmeta Gedimino Petrausko auklėtiniai. Čia visiškai laisvas varnas reikia. Jau pelnė šešis taškus šis žaidėjas. Čia geras perdėjimas varno ir... Tačiau na, Pasvalys daugiau rankinio miestas tiesiog... Nėra aukšto lygio jaunų žaidėjų ir Varnas įrodo savo Menega, jo perdavimas Vlašovui. Čia Bobrauskas, Varnas. 3-3 4 turi aikštės šeimininkai. Menega. Žaidimas vyksta dabar jau arčiau krepšio ir čia Mackevičius. Provas Vadneckui ir Balašovui. Labai labai ir tam pačiam Martynui Varnai. Labai geras paringas. Dar kartą greitajame polime. Pasvaliečiai. Trasis beje jo pataikytas tolimas metimas šios dienos rungtynėse. Kaleckas. Ausėjas su kamuoliu toliau. Palei tritaškio liniją Martynas Varnas. Gal... Savo oponentą Julių Kazakauską. Kaleckas. Ieško atsakymo polime Pasvalio pieno žvaigždės. Čia Martyno Varno sudėtingas dvitaškis metimas. Okay. Martynas Varnas atstovėjo gynyboje, dabar polime meta iš toli ir taikliai. Tai iš akamulį po lentą bando žais kol kas estai naudodami aukštą vidurio polėją. Na, rungtynės, kuriuose tu gali improvizuoti, rungtynės, kuriuose galima pasitikrinti. Įvairiausius variantus ir tajame ketvirtė savo ekipos ataką. Kitsingas Parolas, Meisteris, dar viena klaida, prasižengt bandė Meisteris. Kameras Talsas ir ant atsarginių žaidėjų suolo, Galeckas ir Martynas Varnas. Žovai beveik perima kamulį, geras perdavimas po krepčiu, Trevonas Jūzas ima kamulį, gražus perdavimai ir Martynas Varnas. Vos nepametė kamulio Tomas Lekūnas. Varnas iš toli. Vėl gerai, juda kamulys, reikia pataikyti. Ta ir dar. Jūzas, trys taškai. Paskutinysis Vytauto šiaudas lysta iš rankų. Varnas, reikia pataikyti. Ta ir daro. Čia minutė. Varnas, Galeckas. Varnas, 116. Jūs čempionate per 26 minutės liekantis šiuometinis Pasvalio naujokas. Paėmė kelinukė, vėl spaudžia varžovus Lietuvos rytas, tai reiškia palikta. Vieną kamulį atlieka po pusę rezultatyvaus perdavimo. Aukštą tempą yra įjungę pasvaliečiai. Pratinasi prie europietiško krepšinio. Šiandien būdų žaidžia solidžiai. Ausijas laisvas. Polikos taškų, bet tai kol kas yra viskas, ką pavyksta šiandien padaryti. Dabar vėl pabėgimas į priekį. Du lengvi taškų. Lukauskis, Stepas Bobrauskas puikiai rungtyniauja gynyboje, dabar bus du lengvi taškai.